Sveiki žiūrovai, Romarin, GAI30V meteriukas mano rankose ir šiandieną padarysime jo apžvalgą. Tai ką, žiūrovai, pradėsime nuo apžvalgos, tai nuo charakteristikų tiesiog. Lengvai apžvelgsim, kas kur ką. Tai ką, pats kateris padarytas, čia yra aktualus klausimas ir visiems įdomus, tai aliuminio storis. Pats katerio visas korpusas padarytas tiek dugnas, tiek bortai. Tiek dugnas, tiek bortai, 2 mm aliuminio storis. Toliau visuose kateris jie yra 3 tipų. Paskui šiek tiek mes pakalbėsime apie tipus, bet dabar visuose yra vat, padarytas į plokštę montavimui GPS inkaro arba elektrinio inkaro. Jau iš karto galite sukti tiesiai. Tai yra šitas kateris yra virintas, virinto siūlį. Gal tada eikim aplinkui vat, ir toj papasakosim. Borto aukštis aukščiausioje vietoje yra 80 cm. Pats katerio ilgis yra 4,30 m, plotis 1,90 m. Iš tikrųjų, tas platumas yra labai gerai, nes kuo platesnė valtis, tuo jinai yra stabilesnė. Paskui darysim stabilumo testą, pamatysit. Nu, pažiūrėsim, kaip iš tikrųjų tas stabilumas. Ar iš tikrųjų jis toks geras, kaip rašo gamintojas. Na kągi, dabar einame prie transo. Iš karto pasakysiu, kad šita valtis gali būti tiek rumpelinis variantas, tiek... kaip matote, su konsolė variantas. Transo pačio aliuminio storis yra 3 mm. Koja gali būti modifikuojama L ir M, tai yra L ir S. Gali būti ilga, arba S tai yra maža. Viskas pasidaro, modifikuojasi. Toliau ką lipame. Ai, varikliai, rekomenduojami varikliai. Šiam laivui rekomenduoja nuo 20 iki 30 varikliai skirtingai pagal modifikacijas. Žiūrint, jis rinks, jos yra 3 modifikacijas, šiek tiek papasakosiu, kaip įlipsime į vidų. Nes dabar viską, ką papasakoju apie valtį, tai yra visom valtį, tom trim modifikacijom lygiai tas pats. Tiek storis, dugno aliumo, tiek šonai, tiek, kaip sakoma, transas. O vidui jau keičiasi, kaip sakoma, pagal modifikacijas. Tai dabar lipam ir pasižiūrim. Kas gali būti ant vidui. Ką, lipame į vidų ir apžvelgsime, kas viduje. Kaip sakiau, tai yra 3 modifikacijų tas kateris. Mes dabar turime pačią pilniausią modifikaciją. Pasižiūrėkime greitai, iš ko jinai susideda. Tai yra, kaip matom, daiktą dėžę. Čia kuro bakas įdėtas, toliau atsidaro sauso tipo daiktadėžės, tai čia ką norim dedam, masalas, dar kažką, esmė kaip jinai yra. Toliau pasižiūrim dešinę pusę, tai vėlgi sausas tipas, dėmenės visokios, taip, gali būti ekvaloto sonaras, tai ką sugalvosit. Toliau dar viena daiktadėžė čia nais, va, irgi sauso tipo, vaminukai visokie, nu čia jau jūsų poreikiai. Taigi, kaip matote, čia yra konsolinis variantas. Konsolytė va tokia yra sumontuota. Dvi kėdutės. Toliau dar šonuose va matom daiktadėžės meškerėms, irklams, dar kažkam. Kitame šone identiškai tas pats. Gan didelio tūrio iš tikrųjų. Meškerių tilps ne viena. Smagu, kad didelės. Pačio jau geriausia komplektacija yra, vat, kaip matote, elektros paketas šioks toks, tai yra trimo pompa, yra aeratoriaus pompas padarytos, masė padaryta, na jau čia ant tų mygtukų gali pasirinkti, bet du pagrindiniai dalykai, trimo pompa ir aeratoriaus pompa. Čia irgi sauso tipo daiktadėžė, čia yra akumuliatorius įmontuotas. Toliau žuviai, kaip sakoma, gyva išlaikyti vieta. Ir dar viena daiktadėžė.
Taigi, denis jūsų patogumai gali būti padengtas kavrolino arba vinilu, kas yra labai patogu iš tikrųjų. Gerą vaikščiot, mielą. Tai vat. Nagi, dabar pakalbėkime, čia pats pilniausias jau yra tipas šitos valties, bet galimi dar du variantai. Tai būtų antras tas variantas pagal gerumą, kaip sakyt, gal taip pasakyt, kad nebūtų kontolės, būtų rumpelinis tai variantas. Tada visas šitas dalykas išsimeta, pas jis atsiranda labai daug čia vietos. Ir vietoj kontolinio varianto čia yra rumpelis. Rumpelį, kaip sakiau, galima daryti su L koja, su S, tai variklį tikrai pritaikysite. Ir ką noriu paminėti, šitam modeliui rekomenduojamas variklis jau yra 20, ne? Nu, nes dviese plauksit, jis jau yra sunkesnis. Geriau būtų netgi 25, o jeigu jau visiškai gerai, tai 30. Rumpelis, kadangi išlengvėja laivas, jau gali būti ir 25, ir 20. Jis tikrai gerai plauks, nes greitis rekomenduojamas 30-40, nu paskui pasižiūrėsim. Tai vat, tai tokios būtų dvi komplektacijos. Ir dar yra viena pati pigiausia komplektacija, tai tiesiog būtų įrengtos grindis, medinės ir du suoliukai. Šita komplektacija skirta mūsų visiems auksarankiam arba žmonėm, kurie nori įrengti savo svajonių laivą jau taip, kaip jūs patys sugalvojate. Tai grinai prasiduoda korpusas su visiškai minimaliai įrengtais dalykais ir jau jūsų teisės, kaip sakoma, jūsų išmonė, kaip jūs pasidarysite laivą. Tai vat tokios trys modifikacijos. O dabar ką? Netemkime laiko, leisimės į vandenį laivą ir pabandysime labai visiems aktualų dalyką. Tai yra stabilumo valtis, nes šita valtis, kaip sakoma, yra plati tikrai. Pasižiūrėkite, kokią naičią pločią. Čia galima miegoti. Aš net žiūrėjau, kad pasakyčiau. O! Aišku, jeigu jūsų ūgis 1,70 m. Man tai čia, sakau, galima įsimiegoti po atviru dangum. Labai smagu. Leidžiamės į vandenį ir pasakysiu, kad visiškai tuščia, kaip sakiau, pati paprasčiausia komplektacija sveria tik 130 kg. Antra, kuri yra rumpelinė, 160 kažkur gaunasi jau su įrengimu, o vat visas šitas 170 kg bendras svoris. Tai tikrai nėra sunkus laivas. Ar pasižiūrėsim, ar mes jį čia nustosim? O, pabaikiausiai. Ką noriu pasakyti dar, kad pasikeitus taisyklėm laivybos ir nuo praeitų metų lyg berods nebereikia teisių iki 25 arklio galių varikliukui. Tai šie visi laivai, galima sakyti, yra kiekvienam žmogui tinkami. Nereikia teisių, nereikia nieko, nereikia laikytis laivavežio. Nes jie puikiai plaukia su 9-9 varikliuku, pavyzdžiui, paturbintų iki ten 20 arba normalų 20-tukų, 25-tukų. Teisų nereikia, plaukiam, viskas liuks. Na ir ką, pabandysim dabar stabilumo testą. Kas tai yra stabilumo testas, šiek tiek užsiminiau, kad valtis turi būti stabili, o kadangi šita valtis yra 1,90 m, jinai, kai rašo, yra labai stabili. Tai sustosim ant vieno borto dviese, pasižiūrėsim, kiek pasvyra, atsistosim vienas ant vieno borto, kitas ant kito borto ir nulipsim, pažiūrėsim, ar nugriūt, nenugriūt, nesusvyra labai. Na, va toks, va. Pasvyrimas toks, dabar pavaikščiau. Pabandom ant kitą, tai tu pažiūrėsiu.
Realiai tikrai gan patogu, ant vieno borto dviese galima stovėti, matot, valtis nenusvyra. Dabar pabandom vienas ant vieno, kitas ant kito ir vienas nulipa, pažiūrėsim, ant kiek susviravimas. Įsivaizduojat, būnat, kad žvejojam ir vienas netyčia sugalvoja nulipti, ar kitas neįkris į vandenį toks. Tai pabandysiu aš man nulipti. Praktiškai nieko. Praktiškai nieko nenėjusim, o pačio iš viso visos va tam kampo. Nu, įsivaizduojam, vyksta žvejyba. Buvo raštulis. Net nesujuda laivų. Na, dėl to vaikštų. Nu, nuėkim į priekį, pažiūrėkime, kur tu atsisuokas. Arba baigtas. Šiaip vėl pat. Ką sakyčiau, reikia dėti pliusą, nes tikrai gan stabili valtis. Dviese galima tikrai ramiai žvejoti ant vieno borto atsistojus, vaikštant per valtį, beveik judėjimo jokio nėra. Čia labai didelis pliusas, liuks. Tai ką dabar, mėly žiūrovai? Dviese valtį ir pabandysim greičio testą dviese. Po to pabandysim vienus žmogus. Dabar du asmenys, 20 variklis ir pažiūrėsim, kaip jinai plaukia. Kągi, kaip matėte, 34,8, nu 34 tikri tokie. Dabar atsistosi, matom, banga nėra maža ir labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad yra ta banga, nes daugelis katerių, kiek visi, nu, charakteristikas rodo, tai jie padaro, kada būna štilius, kada ramu, tada katerio ten savybės būna geriausia. O aš dabar taip džiaugiuosi, kadangi testas prieš bangą paplauksim dviese, pažiūrėsim iš tikrųjų, ką jis gali. Čia iš tikrųjų realios, normalios žvybinės sąlygos, vat net labai įdomu. Tai vat sukomės prieš bangą ir pažiūrėsim, kiek, ar skirsis kažkas, nes mes dabar iš štilius išėjom, o pabandysim prieš bangą, vat įdomu. Na ką, matėte prieš bangą, 32 beveik, dviese, sėdėdami valtį, žvejybinis greitis, įsivaizduokim. Aš kol kas patenkintas, smagu. Dabar bandysim vienas. Išlaipinsim, kaip sakoma, draugą ir bandysim vienas. Pasižiūrėsim, ar pasikeis kažkiek greitį.
Na ką, pasibandėm, kaip matėt, greičio testus. Kas nudžiugino ir tai, kad dviese plaukiam 35, tiek vienas plaukė 35. Visiškai jokio skirtumo, ar tu vienas plaukė, ar tu dviese plaukė. Pabandėm trysę plaukti, glicavo su 20-uku, bet greitai 25. Į glicą išeini nuo, kiek pastebėjau, nuo 18-19 km per valandą greičiu. Tai va, tiek vienas, tiek kitas. Kaip ir minėjau, gan gerai klauso vairo. Tikrai labai fainai, ta prasme. Sukiai, jisai reaguoja, nėra, kad jisai lietai galvotų. Sukiai, jisai sukasi. Matėt, vat, kaip plaukiu aplinkui. O taip, ką žinau, patiko man stabilumo testas. Tikrai, va, kai vaikštai valti, nu, iš tam kateriukė, ne valti, atsiprašau, įžeidžiau laivą. Tai tikrai geras stabilumas. O daugiau ko reikia? Toks pastebėjimas, norint, kad plauktų labai gerai, ten trysia ar daugiau, reikia nuo 25 arklio galių variklio. 25-30 tai būtų idealus. Bet jeigu dviesi žvejoti ir 20-ukas tikrai yra neblogai. O toliau, dabar net galvoju, ką čia papasakot. Ai, tiesiog gal patiko, kad jis nėra sunkus. Va toks dalykas. Dabar jeigu pirkčiau, dabar galvoju, ar aš tikrai norėčiau su vairu, ar gal rinkčiausi rumpelį. Jeigu rinktis rumpelį, dar šiek tiek nusimestų svorio, gal dar smagiau būtų. Nu, atkai vienam. Tas ilgis irgi kažkaip galvoju iš pradžių, kad ilgas. Nu, 4.30 nėra ilgas, bet galvoju, gal per ilgas, bet plotis va fainas. Va tas plotis, tai iš tikrųjų ja, tikrai duoda jam pliuso, nes jisai gan nėra ilgas palyginus kaip pagal kitus katerius. 4.30, čia normalus, optimalus ilgis, telpantis beveik į kiekvieną garažą, galima sakyti, bet jis platus, erdvus, dėl to va smagu. Tai va tokie gal pagrindiniai pliusai, o daugiau ką. Fainai, kad prieš bangas pasitestavau, grynas geras tikras testas, nereiks galvot grįžus, a ką čia kaip prieš bangas. Tikrai, tai viskas čia.